Šios dienos laidos svečias puikiai visiems pažįstamas, legendinis krepšininkas, puikus krepšinio treneris, filosofas, mąstytojas. Pasitikime plojimais, Rimas Kurtinaitis! Rimai, sveiki! Prašau! Kaip jaučiatės? Puikiai. Ar esate vienas laukia karys dabar? Iš karto, prie reikalo, nes labai svarbu. Na, kaip čia pasakius, šiuo metu daug neaiškumų ir kol viskas vyksta, procesas nesustojo. Turim nuspręsti, kas vadovaus Lietuvos rytui. Aišku, čia jau ne mano kompetencijai, bet aš privalau sukurti komandą, suburti ją, nes sezoną mes žinom, kad pradedam 20 rugsėjo, taip kad lygi to laiko turiu viską paruošti. Ir visiškai niekam nesvarbu, ar aš vienas, ar šešiesi, turime atlikti šitą darbą. Rimai, kaip smarkiai džiaugitės, kai sužinojot, kad Guoga ateina jūsų gelbėti? Galit parodyti, jeigu net žodžių neturit. Na, su Guoga mes pažįstame senai. Tai... Kaip senai? Labai senai. Labai senai. Jūsų citata. Antanas Guoga nemažai man kraujo išgėrė. Ką turėjote omenyje? Nes kai aš Antano šito klausiu, tai jis labai juokiasi daug. Ir sakė, Rimas labai geras žmogus. Matys, ką nuskraujas. Na ne, mes buvom susidūrę, mūsų keliai buvo susidūrę 90-ais metais Australijoje. Na, buvo visko. Visko buvo, bet nemanau, kad čia vertėtų grįžti prie tų senų istorijų. Viskas, kaip minėjai pats, taip kaip ir laikas, relatyvu, viskas keičiasi. Dabar mes kaip ir suaugę, kitas požiūris į gyvenimą. Ar tikrai? Kitas požiūris į gyvenimą, manau, kad viskas bus gerai. Tai dabar žiūrėkim, kaip susaugusiais mes su jumis kalbam. Tai dabar šitas planas, laimėsim viską absoliučiai, tapsim Eurolygos LKL ir pasaulio čempionais, pastatysim naują Siemensą, nes senajam nebetilps žiūrovai, ir čia biudžetą padidinsim 5 kartus. Čia jūs pasiruošęs tą visą įvykdėt per tuos metus, kai turit kontraktą. Ir naujosius vasiukus. Taip, ir tą dar irgi reikėtų. Na, matot, žodžiai yra žodžiai, aš žinau vieną. Kas dabar bevyktų klube, ar vyko kažkada, visada yra galinis rezultatas ir yra žmogus, ant kurio viskas nurašoma, arba jisai giriamas. Ir nedaug dieve, jeigu mum dabar nesisektų su Lietuvos rytu iki naujų metų žaisti, bent iki naujų metų žaisti gerai, aš žinau vieną, kad ir tų garsių vardų, kur Antanas buvo paminėjęs laikraštį, ir tų permersmų niekas nebežinos. Bus vienas žiniasklaidoj veidas mano apipiltas purvų. Ir tokia yra situacija. Taip, kad laimėsim, nugalėsim, mes nueisim. Tarp kitko, Aleksandras Makedonietis taip kalbėjo. Bet nemažai laimėjosi. O bet jūs su Vladimiru Romanovu krepšinėje nesat dirbęs? Nesu dirbęs, bet buvau susitikęs po Lietuvos ryto jo kvietimu pabandyti padirbti Žalgirį. Po 3 valandų kalbos išsiskirstėme su tom pačiom mintim, su kuriuom ir atėjau. Bet eilėraščių išgirdau. Prie savų. Taip. Irgi neblogai. Kai darai biznį, lieki prie savų. Nėra blogai. Žinokit, Antanas Guoga tikrai gali paaiškinti, kad jeigu ant savų išeini su juo, tai tikrai neblogai. Bet, Rimai, prisiminkim dar tą atvejį vis tiek. Dabar jaučiatės gerai, kol kas kaip treneris. Na, visi gerumai praeity. Okay. Aš bandau kažkaip, klausykit, palaukit, aš bandau įpūst va optimizmo, vis aš taip ir taip bandau, ir taip bandau. Sako, visi gerumai praeity. Na. Tais laikais, kai dar liūtai kalbėjo žmogaus balsu ir išgerdavau kokią 20 bokalų, o tada buvo gerų. Atsargi, mes dabar periname tokie labai... Dabar aš esu valstiečių partijos toks pasiekėjas, blaivininkas, taip kad kokie čia gali būti gerumai. Bet nugaros neskauda. Ne, viskas... Viskas gerai. Bet ten buvo labai gera istorija, ar ne, su nugara. Gal dar mūsų jaunesni klausytojai ir žiūrovai neatsimena.
buvo gi ten ta legenda apie trenerius, kuriems suskausdavo nugaras. Ir taip, jūsų paklausė, ar ne? Kaip mane paklausė jau po pirmos savaitės. Aš iš pradžių nesupratau, apie ką vyksta kalba, nes gal trumpai paaiškysiu tiem, kas nežino. Treneris prieš mane, kuris dirbo Lietuvos ryte, buvo be jokios priežasties atleistas. Na, priežastis buvo, kad jam suskaudo nugarą. Tai kai aš pradėjau vadovauti komandai, po kokios savaitės visi klausinėjo, kaip su nugara, aš niekaip nesupratau, kas čia vyksta. Na, bet nugaros neskaudėjo 2 metus, nežiūrint į tai, kad mes laimėjom Lietuvos čempionatą prie Žalgirį, vis tik nugarą suskaudo. Taip. Teko palikti Lietuvos. Dar sako, kad po to į tą pačią upę neįbrysi antrą kartą. Brendu. O jūs esat, gal esat skaičiavęs, gal žinot, per 20 metų kelintas esat Lietuvos ryto treneris? Pagal skaičių, netgi skaičiuojant tuos, kurie kelis kartus brido į tą pačią upę, nes jūs netoks vienas. Nu, neskaičiavau, tik pamenu Jono Biliūno tokį rašinėlį. Kliudžiau. Ne. Briteus galas? Ne, laimės žiburys. Okay. Dabar jau aš toksai pesimistas. Nes lipo žmonės pasiekti laimės žiburio, krito akmenais, lipo ir krito akmenais, kol susikūrė Jono Biliūno kalnas. Jeigu pamenat, prie Nykščių yra toks monumentas ir stovi kažkokia ten strėlė pastatyti. Taip, kad mes lipam į tą kalną, lipam, krintam, lipam vėl, nežinau kiek. Nu maždaug, kelintas. Kiek krito žmonių? Kiek jau yra nukritusių? Spėkit. Na, kokie 20 turėtų būti. Daugiau. Jūs 25-as, jūs jubiliejais, jūs sidabrinė vestuvė Lietuvos rytis. Va. Gerai, dar apie sveikatą. Dabar jau turbūt nuo krepšinio apie jūs. Prieš kažkiek metų jums, kai ėmės linkti plaukai, jūs labai susirūpinot, čia legenda galbūt, arba paneigit, ir ėmėt vartot kažkokius vaistus, kur turėjo užaugti plaukai atgal per mėnesį. Buvo tokia istorija, ar čia primelavo man? Na, ne per mėnesį, bet turėjo užaugti. Privalėjo užaugti. Aš tiek išgėriau vaistų, kad privalėjo jie užaugti. Bet jie ir užaugo. Bet ne ant galvos. Ant nugaros. O vaistus tai Kalvarijų turgeliai pirko, turbūt, nes ten... Nu ne, nežinau, dabar aš tokia gal ne visai vykusią reklamą farmacininkam. Duokit, žinokit, jeigu bus gera, tai mes paimsim pinigų iš jų, jeigu bus bloga, tai ištrinsim. Daug skaitydavau ir domėjausi tuo klausimu, kaip ir visi mes kažkada norėjom būti gražus ir protingi, bet ne visada visiems pavyksta ir aišku, tas plaukų slinkimas. Jaunystėje nėra malonus dalykas, dabar tai nebereaguoju, aišku, dabar jau mada kita, kuo plikesnis, tuo tu vienas kitam gražesnis, bet tuo metu mes buvom tokie kaip... Atsiprašau, ką reiškia vienas kitam gražesnis. Nu, na, Valinskas yra gerai pastebėjęs, kad plikas plikam hipis. Tai tuo metu mes buvom visi hipiai, norėjom būti turėti ilgus plaukus, aišku, man nesisekė ir aš prisiskaičiau, turėjau galimybę keliauti po pasaulį, prisiskaičiau visokių vaistų pavadinimų, nuo Australijos iki Amerikos, pirkau juos, gėriau. Ir pasiekmės va tokios. Ką mato dabar? Nusirenk, parodyčiau nugarą. Vilioja, bet ne. Apie biudžetus. Jūs, vėlgi, jūsų frazė tokia apie biudžetus krepšinėje, vėl grįžkim prie krepšinio. Apie biudžetus krepšinėje kalbame paviršutiniškai, kaip Karbauskis apie alkoholio draudimą. Čia jūsų tokia citata buvo. Jūs domitės dabar tuo, kas vyksta Lietuvos politikoje? Visada domėjotės. Visada domėjotės. Ir ką jūs galvojat? Einam teisingai, ne visai teisingai, niekur neinam, įlindom į balą, reikia vaistų, kad plaukai užaugtų. Ką... Na, visų pirma, kaip treneris, kaip sportininkas, mes visada remiamės kažkokią tai statistiką. Ir ką norėjau pasakyti apie Karbauskio tą blaivinimo programą, kad mes neturim jokių statistinių duomenų, nes kiekvieną dieną skaitai, kad mes išgeriam tai po 20 litrų vyno, paskui jau po, nežinau, alkoholio. Po to jau ne taip, tiek, tai aš ir sakau, mes viską kalbam abstrakčiai, nieko nežinodami konkrečiai ir nežinodami, kur nueisim. Todėl paminėjau biudžetą šiuo metu, kadangi vyksta tas toks dokumentacijos perėmimas, ten ta, turbūt buhalterinė visokia, yra visokių ten tų dalykų. Mes nežinom konkretaus to biudžeto savo ir norėčiau žinoti kažkokius skaičius, 100 dolerių, 1000.
200 tūkstančių. Su 100 dolerių galit klubą surinkti? Viską galima. Tada žinai, ko nori. Tada nesėdė ant scenos ir neriekauji, kaip nugalėsi Europą ir Lietuvą. Rimai, kelios jūsų tokios sparnuotos frazės yra daugam žinomas. Aš dabar galvoju, yra ir tokių senų frazių, ir jūs pas jas prisimenat. Viena iš jūsų frazių. Jeigu šienas neina pas ošką, tai ošką ateis pas šieną. Čia Sidnėjaus olimpiadoje buvo skirta šita frazė ir labai konkrečiam žmogui, jis kaip ošką buvo įvardintas. Ar pamenat kas? Ne. Ar tikrai? Ne, tikrai ne. Na, na. Galim tartis. Galim šitą klausimą kaip ir išbraukti iš dienotvarkės mūsų interviu. Kodėl ne, aš norėčiau, mielai prisiminčiau. Gerai, jūs sakėte, jeigu šienas neina pas ošką, tai ošką ateina pas šieną, ošką turėdama sumenį Vytautą Landsbergį. Aha. Taip. Mhm. Na, gal aš taip tiesiogiai ir netaikiau, ne? Ar tikrai? Aš manau, pagal jūsų zoologinį pasirinkimą jau, nu, turbūt neįmanoma tiesiogiau taikiau. Jeigu taip jūs atvirai. Gerai, kita frazė, kuri turbūt dar geriau žinoma ir netgi šiemet buvo ant marškinėlių išspausinta, krepšinis neseksas, abiems gerai nebus. Klasika, Kurtinaičio klasika. Ir šiemet buvo prieš atkrintamąsias pagaminti suvenyriniai marškinėliai, ar nebuvo paskubėta šiek tiek? Nes, nu, nebuvo labai gerai per atkrintamąsias. Taip. Šiame reiškinyje aš pajaučiau, pabuvau iš kitos pusės. Dabar jūs apie seksą ir apie atkrintamąsias? Apie... ir apie tą, kad abiem gerai nebuvo. Man nebuvo gerai. Aš vėl grįžtu. Apie atkrintamąsias? Apie atkrintamąsias. Gerai. Kaip jums patiko, turbūt, originaliausias vieno iš jūsų legionierių pasiaiškinimas, kodėl jis negalėjo išvykti iš Lietuvos? Nes šuo suėdė jo pasą. Ar esat vis tiek, nu, turėjo daug legionierių? Aš taip suprantu, kad su jais dažnai turbūt kaip vaikų darželio auklėtojas galėjot jaustis. Kokie buvo patys originaliausi pasiteisinimai? Na, vieną turėjau permėj dirbdamas, tai neišskrido Europos taurę, nes išskalbė pasą. Jam kažkaip amerikiečiams tais pasais kažkas vyksta visą laiką. O tai nenorit iš karto paimti šių paso, ai, bet negali, nes pasijūs, kad vėl grįžta vergvaldžiai, tai žinot. Tai aš manau, kad tam legionieriui čia Vilniui viskas to nesibaigė, nes jis kol laukė paso, jis turėjo neblogą laiką Vilniaus baruose toliau ir išskrido išsiveždamas buto raktus ir klubo mašinos naujos BMW raktus į Ameriką. Mhm. Jo, tokia buvo kelionės tas pabaiga. Bet mašina čia liko? Mašina čia ir būtas liko čia, o jis išvažiavo su raktis. Tai jau atsirakino tą būtą ar dar ne? Nežinau. Kaip dabar, pavyzdžiui, įsivaizduojat, jeigu dabar kalbėt rimtai, po buvusio vadovo pasisakymo apie tuos du juodus, dabar transferų rinkoje, kaip jums dabar neutralizuoti šitą, kas buvo pasakyta? Ar vis dėlto mes galbūt šiek tiek čia per daug sureikšminam ir geras kontraktas ir jokio skirtumo tam žaidėjai? Pasakė kažką? Na, nemanau, čia visokių buvo atsiliepimų. Nemanau, kad kažkaip turėtų paveikti visą situaciją. Aš pats asmeniškai neskirstau spalvų, nacionalybių, kaip pasakyt. Man turi būti geras žaidėjas. Ir pats, kai žaidėjas, žaidžiau daugelį klubų, kur partneris mano buvo amerikietis, juodaodis ir labai puikus žmonės, ir čia nėra jokių klausimų, apie tas diskusijas net neturėtume kalbėti. Na, aš manau, kad niekaip neatsilieps. Mm. Čia buvo toks kažkaip labai ant bangos užkelta ta visa situacija. Nemanau, kad Gedvydas Vainauskas norėjo ką nors įžeisti, gal ne taip kažką pasakė, ne taip suprato. Visada, jeigu žmonės gali tavo pasakymą suprasti taip ar ne taip, visada supras ne taip. Taip. Tai čia yra jau klasikinis Merfio dėsnis. Jo, ir aš manau, kad mums nebereiktų daugiau kalbėti tom temom, reikia žiūrėti į priekį, čia kas liko, ir manau, nieko neturėtų įvykti. Kaip sako Seimo pirmininkas, uždarykim šitą klausimą ir daugiau ne jo nelieskim. Visą tą galim pridengti pinigais. O? Jeigu turėsim užteiktinai lėšų pasiūlyti gerus kontraktus, aš manau, žaidėjai važiuos. Jeigu bus daugiau negu 100 dolerių biudžete, tai tikrai, manau, kad... Apie trenerio darbą. Mes daug ką mes turbūt matom tik tai iš to, ką mes matom per televizoriaus ekraną, galbūt per kažkokius trumpus tokius trenerių interviu. Jūsų norėčiau paklausti, vat,
Kas vis dėlto turbūt yra sunkiausia trenerio darbe, nes na, vat, kai aš, pavyzdžiui, žiūriu krepšinį, nu, man atrodo, kad aš irgi galėčiau būti labai geras treneris, nes ten nieko labai sudėtingo nėra. Ar ne? Yra, kas yra esmė? Esmė yra laiku paimti minutės per traukėlę, kas ir jums ne visada pavyksta, kiek pamenu, per atkrintamąsias. Ne, aš paėmiau vieną daugiau. Nu tai va, tai vis tiek perspaudė šiek tiek. Kitas dalykas, kad per ką per traukėlę žinot, ką sakyti, nes ten ką. Nu, susimam, vyrai, susimam. Davai. Šitas yra labai svarbus dalykas. Ir tada, kai motyvacija, čia motyvacija. Ir kai puola, tada taviškai reikia šokinėti palei šoninę liniją ir sakyti, ką darai. Ar dar kažkas yra trenerio darbe? Ne, daugiau nieko. Viskas. Net sakyčiau per daug. Net. Per daug? Ko per daug? Nu, tų pastebėjimų, šoliukų gal. Tų klausimų, ką darai, nes daug žaidėjų nesupranta, ką jie daro, jie kažką bando. Jei per daug, paklausi, tai sutriks. Tikrai. Ar trenerio reikimas, vat jums kaip pavyzdžiui, kai buvo žaidėjas, kai jūs ir girdėt, vat reikia treneris, pasą duok, pasą. Jūs duodavo tą pasą ar ne? Visai būdavo visai. Bet ar aš turiu meni, per rungtynės, kai tu na, vis tiek esi turbūt šiek tiek ir afekto būsenoj, ar tu reaguoji tai, ką sakot, bet tą akimirką dažniausiai reaguoji, ar vis dėlto tu turi savo planelį? Cirkelį tokį, kaip pačiais pasakė. Ne, planelio tu neturi, tu turi labai mažą planelį. Planelį mes padarom prieš rungtynės ir mes visi turim kartu laikytis to didelio plano, kartais su trumpom improvizacijom. Čia tas, kur yra planas, kur davai. Laimėt. Apsiginam ir užpuolam. Na, jeigu taip, ir taip 10 kartų, ne? Ir viskas, o ko daugiau reikia? Ne, nu mes turbūt žinom, kad aktoriam, kas leidžiame spektaklio metu, kad galima, bent aš taip girdėjęs, kad 30% gali nuo teksto nuklysti, nes mes turėjom puikius aktorius, kurie ne visada įvaldydavo gal pilnai tekstą, tai jie savo žodžiais interpretuodavo. Krepšinį lygiai taip pat turi pagrindinį planą. Na, gali kažkokios būti improvizacijos, bet aišku, kad komandai būtų iš to nauda. Kartais improvizuojam be idėjos, tada treneris ir reikia pasą, mesk ar kažką daryti. Bet iš tiesų tai viskas yra atidirbta ir viskas turėtų veikti, jeigu komanda disciplinuota. Viskas turi dirbti kaip laikrodis, kiekvienas sraigtelis. Tada yra tikimybė, kad nugalėsi. Kiek? Nu, kaip žaidimo automatuose. O kas sunk... Nu, truputėlį geriau negu rulėti, nes ten 50-50. Ten ne 50, žinokit, neklausykit Antano Guogos. Ten nėra pem. Yra nulis, kur tu pralaimi. O žaidimo aparatuose tu vis tiek išeisi į minusą. Na, aš žinau tokius žaidėjus, kai paklausdavai, ką laimėjo, tai sako kepurė, kazino. O kai paklausi, ką pralaimėjo, tai sako paltą. Bet visi išlošime. Ne, tai visą laiką, aš nesu manęs nei vieno žmogaus, kuris išėtų iš kazino ir sakytų, žinot, pralošiu. Ne, tiesiog šiandien nepasisekė. Na, pamenu vieną Seimo narį, būtą buvo pralošęs. O jums pralošė būtą? Ne. Kazino, kaip jį ten vadinasi? O koks Seimo narys? Teta. Pirmą raidę, pasakykit pavardę. Ne, nesakysiu. Vardą. Praktiškai jaučiuosi kaip policijoje dabar. Bet jūs pats pradėjote, dabar įsivaizduok, jūs atėjote į policiją ir sakot, va, mačiau, kas kalną nugriovė. Kam ir... bus įdomu, dabar galim paguglinti ir įves, kas pralaimėjo Vilniaus kazino butą. Ir, vat galit pasakyti. Iš Seimo narių. Ir bus atsakymas. Nu, žiauriai įdomu. Taip. Aš net nebejoju, kad jūs dabar metėt mus žiūrėt. Ir googlinat, ką jums sakė Kurtinaitis. Nu, fantastika. Gerai, grįžtant prie trenerio darbo. Kas sunkiausia yra? Vat kas, nu, iš tikrųjų tas, kur jau... Okay, jau sako, va čia yra tas, kur gali ir įtampą ir tave perlošti. Kada ir kas tai yra? Na, yra daug. Sakysim, jeigu ne joko formai, bet... Ne joko. Na, treneriui, man kai treneriui yra sunkiausia, kai
varžybų sistema verčia tave tas rungtynės būtinai laimėti ir tu turi kokie 3 traumuotų žaidėjus. Ir vis tiek tą tu turi padaryti, nes niekam neįdomu ir niekam tu nepasiteisysi, kad mano pagrindinis žaidėjas negali žaisti ir panašiai. Va tada problema. Mhm. Kaip apie politiką faktiškai kalbat, viens na, taip. Kada yra sunkiausia užmigs po rungtynių? Kai labai svarbias rungtynės laimėjot, kai labai svarbias pralaimėjot, kai pralaimėjot labai daug, kai pralaimėjot labai mažai. Kada yra tas, na, toksai, kaip yra terminas, emocinis drenažas? Na, treneris Garastas sakydavo, geriau pralaimėti 20 taškų skirtumų, tada ramiai atsiguli, žinai, kad viskas blogai ir miegi ramiai. Pralošus vienu taškų skirtumą, jau problemos, tada galvoju, kur buvo ne taip, kažkas ne taip. Na, pasakysiu, gal aš nuėjau į kitą lygmenį jau, negu treneris Garastas, nes anksčiau neužmigdavau po pralaimėtų varžybų, dabar nebeužmiegu ir po laimėtų, nes vis tiek kažkaip taip viskas, jau nekalbu apie pralaimėtas. Tai jeigu neužmiegat po laimėtų, tai gali būt, kad kitam sezone gerai miegosit. Jeigu biudžeto negavo. Nu, įdomu, kaip ilgai. Tas. Gerai, bet trumpai. Paskutinis klausimas. Kadangi vasaros laidos, vasariškos temos, ne vienos vasariškos temos dar nebuvo, bet nesvarbu, čia taip reikia pasakyti. Jūsų vasara. Dabar aš suprantu, kad turėjot kitokių planų, dabar reikia dėlioti klubą, tam tikrą nežinomybę, bet vis tiek, kokia yra jūsų ideali vasara? Aš suprantu, kad kai jums buvo 40, jūs turėjot vienokį požiūrį į idealią vasarą. Ne? Jūs norėjot bėgti su pledu ir kojinėm per Klaipėdą. Buvo reikalas. Kaip Puteikis. Tik Puteikis nubėgo iki areštinės, jis irgi bėgo su koinėm. Bet jis po manęs. Jis šiek tiek po jūsų, taip. Na. Šiek tiek po jūsų ir jis nubėgo iki areštinės, bet jis dabar va puikus yra. Pirmas kandidatas į prezidentus, taip kad žinos. Niekas nežinai. Jūsų ideali vasara? Na, nebebėgioju jau. Nes prisilakstot šiandien liniją į tai. Prisišokinėjau jau. Kamarai! Na, mėgstu žvejot, nemėgstu žmonių. Jūs mėgstu žmonės. Kadangi sezono metu tenka daug skraidyti, važinėti, bendraut ir su salės būna sausakimšos. Vasarą norisi kažko tokios ramybės, tai mėgstu turiu prie Zarasų netoli neprastą sodybą, neprastą, nepuikią. Tai ar neprastą, ar nepuikią? Ar dabar jūs išsigandę? Normalią. Neprastą, nepuikią tokį, net nesodybą. Namelį turiu. Na, mėgstu ten, nedaug žmonių, praktiškai nėra žmonių, nes regioniniam parke tai nėra žmonių. Žvejuoju. Dabar labai madinga klausyti, aš turiu paklausti, nes po to perdusiu kolegams, kurie to domisi jau rimčiau. Valstybinės žemės turi truputį apsitvėręs. Nu, na ne, ne. Nu tiek, nu. Ten. Tikrai? Ne, neaptvėrėm, nes. Nes toks pusiasalis ir iš visur vanduo ten, nu praktiškai kaip Trakų pilis, ne, ten nereikia. A, tai jūs pilį turite rašuose. Nu, nastabu. Ten tvert nereikia, viskas ten normaliai. Pilis, viskas normaliai. Rimai, kaip jūs įsivaizduojate, jeigu, pavyzdžiui, vat, penktadienio kokią 7 valandą vakaro, jūs orių žingsnių įeinat į Basanavičiaus gatvės pradžią ir girdit, kaip iki pat Palangos tilto nušurmuliuoja. Kurtinaitis atėjo. Per kiek laiko jūs pasiektumėt tiltą? Jeigu atsilipinėjat į visus kvietimus, pasikalbėjimus, prisėdimus ir panašiai. Na, dabar jau taip nėra kaip buvo anksčiau, bet aišku, žmonės pažįsta, sveikinasi. Na, kai sveikinasi, turi su jais išgerti į sveikatą. Visada. Pasisveikinkim visi su Rimu Kurtinaičiu. Kažkodėl visiems atrodo, kai išgerite į sveikatą. Na, ir jeigu taip darytum su visais, tai tikrai turbūt lygi tilto ir nebedarytum. Bet šiaip net, todėl vengiu Palangos, buvau nuvykęs pernai porai dienų, na, teko praleisti 10 dienų, nes daug žmonių buvo, daug sveikinos. Taip, aš nebejoju, turbūt pirmin ir atgal nuėjau per tas 10 dienų. Ir tą, reiškia, meilę išreikšdavom vienas kitam su kiekvieno bokalo dužiu,
Taip, kad tu mane myli, aš tave myliu, tu mane gerbi, aš tave gerbiu. Taip, kad tas užtruko 10 dienų. Tas praėjimas. Ir paskui važiavau jau į sodybą, į reabilitacijos centrą. Ai, tai jūs dar ir savo reabilitacijos centrą ten šalia pilies? Na, taip. Jau tada man ramiau buvo. Jau. Gerai, Rimai, pabaigai. Paskutinis klausimas, vėlgi turbūt grįžtant prie klubo, kuris dar yra Lietuvos Rytas, o po to bus. O kokiu jūs norėtumėt pavadinimu? Koks jūsų būtų, vat, iš tų dabar daug diskutuojama. Lietuvos Rytas, tiesiog Rytas, statyba. Guoga sakė, kad jeigu kažkas nors duos 5 milijonus, tai bet kas, bet ką galės pavadinti. Kankančiai. Vytis, geležinis vilkas, geležinė lapė, nes nu, daugiau turi sekėjų Facebook'e negu geležinis vilkas. Ir taip toliau. Koks jums labiausiai prie širdies būtų? Na, aš kažkaip... Man vienodai. Šiaip? Aš žinau, ką aš turėsiu atlikti. Ir joks gražus, negražus toks anoks pavadinimas už mane darbo neatliks. Taip, kad... Bet, Rimai, čia kažkas yra. Kažkas yra. Aš dabar vat, Vilniaus man vienodai. Aš galėčiau. Man vienodai! Man vienodai! Na va, tinka. Man vienodai! Puikiai, turim pavadinimą. Pavadinimą turim, su Antanu toj suderinsim. Suriksim komandą, ne? Kurtinaitis sakė jam tokio arba jokio kito. Rimai, sezono pabaigoje dabar realiai. Jūs įsivaizduokim, sezono pabaiga, jau kito sezono pabaiga. Taip, jūs liekate Lietuvos Rytą, gaunate naują kontraktą. Ką pasiekęs jaustumėtės, sakęs, nu, pavariau. Bet ne taip, kaip Antanas įsivaizduoja, ką reiškia pavaryti. Kad tu turi dar ir Marso rinktinę įveikti tuo pačiu metu. Bet, nu, realistiškai. Su mūsų galimybėm, su mūsų biudžetai, su jūsų įsivaizdavimu, pavariau. Kas tai yra? Na, bent jau, žaisti finale. Kieno? Lietuvos lygos? Ar mes jau toliau svaigstam? Ar... Wow, like motivation. Užpildysim Siemensą, ok. Bent jau žaisti finale. Čia, ir tada žaisit finale ir sakysit, jau pavarėm. Na, pasakysiu, kad situacija Lietuvos krepšinį pasikeitė. Atsirado daugiau pajėgių klubų, ką mes matėm šį sezoną. Ir prieš sezoną pasakyti kažkokią vietą, kokią tu nori laimėti, yra, na, nieko nepasakyti. Reik žaisti su visais. Kamuolys apvalus. Kamuolys apvalus, taip. Žemė laiko 3 banginiai. Ką dar mes galim pasakyti? Čia, man, ai, čia netiko, ne? Čia iš NBA ten keli žmonės mano, kad žemė laiko 3 banginiai vis dar. Bet galit juos pasikviesti, komandą. Tokių kosmonautų čia gali prireikti rejams. Visko gali. Kągi, tai turbūt linkiu, kad pavarytumėt geram sezoną, kad turėtumėt gerą sezoną, kad turėtumėt gerą kontraktą ir kad klubas man vienodai klestėtų. Ponios ir ponai, Rimas Kurtinaitis. Ir... Ačiū. Rimai, ačiū labai. Ačiū. Čia jums podelis mūsų, kad laikytumėtės ten ir čia yra fantastiški vaistai nuo nugaros skausmo. Tai tikrai padės. Ačiū labai. Ačiū. Rimas Kurtinaitis. Ačiū.